Labas vakaras, eteryje krašto naujienos. Visą šios laidos laiką skirsime savaitgalį Kėdainiuose vykusiai tradiciniai D2 ledų šventei, kurioje tūkstančiai žmonių klausėsi Lietuvos ir užsienio atlikėjų koncerto, gaivinosi ledų lietumi, grožėjosi įspūdingais fejerverkais. Savaitgalį tūkstančiai žmonių vėl skubėjo į Kėdainius pasidžiaugti išskirtinę metų dieną, smagiausia ir saldžiausia D2 ledų švente, kurią jau 14 metų organizuoja koncernas Vikonda. Kėdainių miestą reprezentuojantis renginys tradiciškai prasidėjo šventinę eiseną. Lydima valstybinio pučiamųjų instrumentų orkestro trimitas garsų, Jono Basanavičiaus gatve nuo rajono savivaldybės miesto stadiono link pajudėjo įvairiaspalvė D2 ledus gaminančios uždarosios akcinės bendrovės Vikeda darbuotojų ir šaltuosius skanėstus vežančių mašinų kolona. Šventinėje eisenoje ėjo ledų šventės iniciatorius europarlamentaras Viktoras Uspaskich su dukra Juste, gausus būrys svečių ir eiseną smalsiai stebėjusių miestelėnų. Tuo pat metu miesto stadiono atsarginėje aikštėje jau linksminosi vaikai. Jie šėlo atrakcionuose, klausėsi kapitono Flinto bei jo mažųjų bičiulių koncerto, drauge šoko ir dainavo. Po linksmybių mažiesiems į sceną pakviestas ledų šventės sumanytojas Viktoras Uspaskich, kuris, kaip ir dera šeimininkui, paskelbė šventės pradžią ir paprašė pakelti koncerno Vikonda vėliavą. Kreipdamasis į tūkstančių žmonių, Viktoras Uspaskich kvietė visus linksmintis ir pamatyti tai, ką suplanavo organizatoriai. Į sceną pakilęs Kėdainių rajono savivaldybės meras Rimantas Diliūnas dėkojo koncernui Vikonda už puikią dovaną žmonėms. 14 metų puoselėjama ledų šventės tradicija. Šventė tapo tradicinė ir nuotaika per tokį šventinį gali būti bloga. Ir aš džiaugiuosi svarbiausia kitką, kad šita šventė patiko žmonėms, ne tik Kėdainiuose, bet ir visoje Lietuvoje. Man dabar stovint šitoj scenai, malonu matyti jau apie 30 tūkstančių jau pradžioje. Visą laiką būna per kulminaciją virš 50-60 tūkstančių. Todėl, žinot, širdis džiaugiasi. Energijos daugiau būna, kada darai tai, kad turi paklausą. Ir šitoj vietai, galiu pasakyti, kad tapo tradicinė, tapo amžina, nuo mūsų akcininkų jau nepriklauso. Mes šitą šventę nereklamuojam. Žmonės žino, kada ir patys ateina. Todėl, jeigu mes ar kas nors nuspręs tai daryti, žmonės ko gero vis tiek bus čia. Todėl aš linkėčiau ir savo nueikit nuo tokių tradicijų ir tolimesnėje ateityje, kad ir vaikai mūsų tęstų tradicijas, kad šita šventė būtų, todėl kad šita šventė sukviečia šeimos narius visų Kėdainių. Jie paskui daro savo staliukų ir sėdi visi gerai švenčia ir taip jau tai yra ir šeimos šventė. Todėl labai galvoju, kad tai, ką mes darom, tai, ką daro mūsų kolektyvas, darom tam, kad pasidalinti savo rezultatais su žmonėmis, kuri vertina mūsų produkciją, kuri daro šitą produkciją, kuri visą tai organizuoja. Oficialiąją renginio dalį keitė įvairiam skoniui pritaikyta muzikinė programa. Pirmosios savo dainomis publiką pasveikino grupės Braškės merginos. Koncertą tęsė grupė Yva. Po to scenoje vėl pasirodė Viktoras Uspaskich. Publika jau nujautė, ką praneš ledų šventės šeimininkas, tad pasitiko jį ovacijomis. Pakelkit rankas, kas laukia ledų lietą. Super, matau, kad reikia sklaidyti per visą šitą
stadioną. Ir taip, gerbimieji, sveikindamas jūs dar kartą su Lidų šventė ir skelbiu Lidų metų. Ledų šventės organizatoriai buvo dosnūs. Iš malūnsparnio, kuris į orą kilo 2 kartus, pažiro keliasdešimt tūkstančių žetonų. Tik Kėdainiuose lyjantis ledų lietus daugam atrodo neįtikėtinas dalykas. Oi, kažkas stebuklinga, aš pernai fotografavau ir filmavau, nes stebuklingai žmonės su skėčiais gaudo, ar ne? Apvertė tos žetonėlius. Ну, смогу, labai gražu. Stebuklas. Сыпаются вот эти жетоны, мороженое. Iš dangaus krenta tūkstančiai ledų žetonų. Jei aš būčiau vaiku, tiesiog trykščiau iš džiaugsmo. Žalsi бы. Jeigu tai vaikystėje būtų atsitikę, tai būtų kažkoks stebuklas bent jau man. Nes ledai visą laiką primena vaikystę. Štai dabar galime prisiminti vaikystę, sugrįžti į vaikystę bent kartą metuose Kėdainiuose per ledų šventę. Когда летал вертолет, ну это вообще как все по-настоящему, как в детстве. Kada skraidė malūnsparnis, tai atrodė kaip vaikystės pasakoje, kad atskrido stebukladarys ir nemokamai visus apdalijo ledais. Pasaulyje kiek buvo ar ką nors, tai ledų lietaus tikrai nesimatė. Čia tokia turbūt tokia žymybė, nes net kai nebūdavo, čia atvažiuodavau, žinodavau, kad tai vyksta tokie dalykai. Tai aišku, kad malonu žmonėm ir kaip ir atrakcija, kaip ir ledų pavalgo, gerai. Ledų lietus gerai atgaivino. Taip, atgaivino, gavom 5 ledus. Žetonus žmonės galėjo išmainyti į įvairiausio skonio dadu ledus, o juos mėgsta ir maži, ir dideli. Visada valgau dadu ledus, pagrinde. Todėl, kad skaniausi. Kai tik ledus perku, ieškau dadų ledų. Specialiai palaikyti Kėdainių rajoną. Jau dadų ledai patys mėgstamiausia. Ir iš vis mes, jeigu kur vasarojam, atostogaujam, tai propaguoju visiems, o jau mano anūkai, kurių turi 5, valgo tik dadų, kadangi tai tikri ledai iš tikro pieno. Žodžiu, tikrai skanus ledai. Kodėl renkatės būtent dadų ledus? Todėl, kad Kėdainiuose gamina. O ką galite apie jų kokybę pasakyti? Labai kokybiški ir skanus ledai. Čia dadų ledus visada buvo skanaus. Dadų būna akcija, visada perku plumbyrą vanilinį baltą. Mėgstamiausi ledai. Tik dadų, tik todėl, kad skanus. Ledai neatskiriama dalis vasaros. Vat. O žiemą geras vaistas nuo gerklės skausmo. Ar skanus šie ledai? Taip, Patys skaniausi? taip. O kokį tu labiausiai mėgsti? Ta, kur dabar valgau. Dadų ledus valgot? Labai valgom, ypač braškinius. Jie patys gardžiausi. Patys. Kur braškės, ten viskas skanu. Visi dadų ledai skanus. Kitaip mes negaminam. Kam gaminti blogus arba nelabai skanius? Visi skanus. Visi man patinka. O dažnai valgai dadų ledus? Pakankamai. O ką gali pasakyti apie šios ledus, kokie jie yra? Labai skanus. Aš labiausiai mėgstu dadų vyšninius su obuoliais, šerbetą. O aš ištikimas klasikai plombyrui. Plombyrą galėčiau valgyti be sustojimo, bet ir kiti ledai yra skanus. Labai mėgstu tokius aplietų šokoladų ir su riešutais. Tai kokybiški ledai? Nu tai aišku kokybiški. Jeigu valgom, tai kokybiški. Uždaroji akcinė bendrovė Vikeda kasmet pagamina apie 30 milijonų porcijų dadų ledų, kurie garsina Kėdainių vardą kone visuose pasaulio žemynuose. Didėjai eksportas ir valgam, mėgstam. Australija valgam, Amerika valgam. Tai mes džiaugiamės, kad mūsų ledai patinka žmonėms ir turi paklausą. Valgydami dadų ledus, žmonės toliau klausėsi šventinio koncerto. Publikos aistras skaitino Irena Starošaitė, Žilvinas Žvagulis, grupė Kastaneda ir Rytis Cicinas. Pažadėk man, pažadėk, o mylima, kai naktį vėl pakeis diena, ištarki tuos kelis žodžius ir daugiau nelės
Ledų šventėje koncertuojantis atlikėjai sako, kad Kėdainiuose jiems sudaromos itin geros sąlygos. 100% būti ramus čia važiuodami, nes mes žinom, kad čia yra viskas, kas yra geriausia. Ponas Viktoras pasirūpina taip, kad atlikėjai čia taip gerai jaustųsi maloniai, ta prasme, ir visą laiką smagu atvažiuoti. Išvažiuoti visą laiką būna galbūt ne taip smagu, bet tiesiog žinome, kad galim dar sugrįžti ir kitais metais. Labai retai tenka koncertuoti tokiam kiekiui žmonių. Aš nežinau, man sunku turbūt būtų nusakyti, kiekiu čia 20-30 galbūt tūkstančių. Bet visą laiką prieš išeidamas į sceną kažkiek jaudinėsi, o šiandien tai buvo kažkas tokio nerealaus, neapsakoma. Tu žini ir masė žmonių. Tai vien tas įspūdis iš tikrųjų lieka labai ilgam, kad tu atlieki tai, kas patinka tokiam kiekiu žmonių ir visi linksminasi, absoliučiai visiems linksma, visi gerai nusiteikia, labai puiku. Va, liuks. Labai graži šventė ir manome, kad daugiau joks kitas miestas neturi tokios gražios ir įspūdingos šventės. Nes mes šiandien kaip tik atvažinėjome į Kėdainius ir buvo ta graži eisena ir mes visą laiką diskutavom tikrai, kokia graži yra šventė ir jūsų būtent šitas miestas įsiskiria ją. Išskirtinė yra tuo, kad turbūt vienintelė vieta Lietuvoje, kur susirenka tiek daug žmonių. Bandėjai juk nesuskaičiuoti, kiek ten žmonių yra? Bandžiau, bet kol mes buvom scenoje laiko, tam neužteko. Aš pirmą kartą iš tiesų Kėdainių šventė, tai galiu pasakyti, kad įspūdis. Na ir aišku, tai yra vienintelė šventė Lietuvoje, kurie tikrąją to žodžio prasme lyja ledais. Kitur niekur nelyja tokiam gerybėm. Pasidžiaugti Kėdainius garsinančią ledų šventę į ją atvyksta Seimo nariai, rajono įmonių vadovai, verslo partneriai, kiti garbingi asmenys iš Lietuvos bei užsienio. Tai nėra pramoginis renginys. Tai yra padėka miestui, miesto žmonėms, dirbantiems žmonėms. Ir labai smagu, kad darbdaviai supranta, kad žmogus ne vien duonos sotus yra. Ir po tokių renginių aš manau, kad darbo rezultatai, santykiai taip darbdavio ir darbuotojų yra žymiai geresni. Na, o ledų šventė Kėdainiuose tai nėra vien Kėdainių renginys. Tai faktiškai yra šalies renginys. Nes šiandien aš susitikau žmonės iš Vilniaus, iš Šakių, iš Klaipėdos, kurie palikę jūros šventę atvažiavo čia. Reiškia, mes esam žinomi, mes esam vertinami. Aš į tokias šventės žiūriu labai filosofiškai. Paprastai žmonės galvoja, kad šventėms gali dovanoti tik tai savivaldybė, tik tai valdžia, kad jiems turi ministerija kultūros surengti šventę. O šitas pavyzdys rodo, kad šventę gali suorganizuoti įmonė arba privatus asmo. Ta šventė tapo kaip ir bendra Lietuvos šventė. Neseniai Utenoj sutikau tokį eilinį žmogų. Jis sako, važiuosiu į Kėdainius į šventę. Ir tai kaip gyvendamas Kėdainiuose nebūtų šventė. O kaip galvojat, Kėdainiai tapo žinomesni, kaip buvo pradėtos organizuoti ledų šventės? Žinoma. Tai pavyzdys visai Lietuvai, kaip verslas turi dalintis savo pelnų su bendruomenė. Tai pirmas dalykas. Antras dalykas, tai yra labai puikiai šventė. Tai rodo, kad jinai jau yra tradicinė ir kad tokios šventės būtų rengiamos įvairiuose miestuose, tai būtų dar geriau. Ir kiek aš žinau, ledų šventės pasaulyje daugiau nėra niekur, tik čia Kėdainiuose. Berods, kad nesu praleidęs ne vienos tos šventės. Nuo kokių 7 ar 8 metus dirbu mero, dabar tai dalyvauju kiekvienoj. Stebina galimybė žmonėms pabūti laisviems, pabūti žmonėms šventėj, užmiršti vargus, rūpesčius, kasdienybę, o to mums labai trūksta šiam įtemptam gyvenime. Aš visur, kur tik tai galiu visiems sakau, kad į ledų šventę būtina važiuoti. Todėl, kad tai yra, aš geresnį šventės nematau Kėdainiuose. Ir aplamai Lietuvoje nežinau, kuri geresnė šventė. Jau antrą kartą esu čia. Matau, kaip ši šventė patinka žmonėms. Atvažiuoja svečių net iš Baltarusijos, Rusijos. Visų tuo pačiu ir mano nuotaika labai pakeli. Stengsiuosi atvažiuoti čia dažniau. Antrą kartą esu šioje šventėje. Viskas patinka, nes viskas yra aukščiausio lygio. Tokią sceną turbūt dar pamatytumėte gal tik Maskvoje per valstybinę šventę. Viskas labai nuostabu. Norėtume lankytis čia kasmet. Kaip ir viskas Kėdainiuose, su plačiu mostu, bet skoningai. Labai daug žmonių ir labai geras oras. Aš manau, kad tokių švenčių labai reikia žmonėms.
Ir gaila, kad kitose miestuose nėra tokių galingų, įspūdingų įmonių, kurios galėtų savo tai leisti. Kaip kiekvienais metais džiugina, kad kiekvienais metais yra sutraukiamas labai didelis būrys šio miesto gyventojų, tai yra Kėdainių. Kad tai yra šventė visam miestui. Aš manau, tai, kad mes matome daug žmonių, kurie šypsosi, tas yra svarbiausia. O kad iš žmonių šypseną ištraukti ir padaryti taip, kad jie šypsotųsi, tai yra labai šiais laikais sudėtinga. O kad yra žmonės, yra grupė žmonių galbūt. Ir vienas žmogus vadas, kuris moka tą padaryti, moka taip padaryti, kad žmonės nusišypsotų, kad jie pasilinksmintų, kad jie ne tik tai gyventų savo namų ruošoje, tose darbuose, neįdomiose kiekvienos dienos. Tai jiems yra atsipalaidavimas, tai yra labai smagu. Tiek matyti, tiek daug žmonių, tai yra, aš manau, svarbiausia. Pernai buvo šiemet. Fainai, gera šventė, graži šventė, žmonių daug, linksma, nuotaikos geras. Gerai, daugiau tokių švenčių, ypač mūsų laikai. Kaip ir kiekvienais metais yra nuostabi žmonėms šventė. Kiekvienas besidarbuojantis Vikondoj, ypač kas liečia ledus, tai yra džiugi šventė. Ir mes juos pagerbėm, nes mes mėgstam ledus vasarą. Legendinis ledų lietus, nemokamas Lietuvos ir užsienio atlikėjų bei grupių koncertas, neįtikėtini fejerverkai į Kėdainius privilioja daugybę žmonių. Jie atvyksta su šeimomis, draugais, giminėmis. Atvykome kaip pirmą kartą į Žalytaus. Ir ką manote apie ledų šventę? Labai įdomu, gražu. Mes šiaip iš Jonavos, tai pas mus būna joninės, bet čia man šitą labiau patinka negu mūsų joninės. Esu iš Raseinių rajono. Fantastika šventė, kad ir tai kiekvienais metais tai būtų. Smagu, dalyviai, puiku tiesiog. Ledų yra šventė, tam skirta ledai iš viršaus skrenda kaip lietaus lašai. Mes pirmą kartą iš Kauno atvažiavę, labai smagu tikrai. Labai gerai leidžiam laiką, nors esame iš Panevėžio, ne iš Kėdainių, bet vis tiek labai smagi šventė. Malonu, kad tokia šventė būna ir toks pasižmonėjimas. Ar kėdainiečiai gali didžiuoti šią šventę? Manau taip, nes vienintelė tokia Lietuvoje ir tikrai čia susirenka iš visų Lietuvos kampelių. Čia yra išskirtinė šventė, aš galvoju, kad abejočiau, kad yra didesnių. Pas mus tokių švenčių nėra. Kas labiausiai patinka? Ledų ledus patiko, žmonės malonus, smagu. Ar dažnai dalyvaujat ledų šventėje? Kiekvienais metais. Netgi svečių sulaukiam iš Kretingos, iš Klaipėdos, iš visur. Pasikviečiame čionais. Mes kiekvienais metais atvažiuojam. Kas jūs čia labiausiai traukia? Muzika, ledai, šventė labai gera yra. Išskirtinė, vienintelė tokia. Išskirtinė. Labai daug žmonių susirinka, smagu, draugės, giminės susitinkam, vaikams smagu, kad pramogaut gali. Šiaip smagu, geras oras, nuotaika gera. Ledai labai šina, gera muzika. Ir taip yra kur praleisti. Daugam žmonių, man rodos, yra kur praleisti. Vakarą gana gerai. Neišdildomų įspūdžių patiria ne tik ledų šventės dalyviai, bet ir jos organizatoriai. Pažiūrėjus į tą minį žmonių, kurie šiandieną yra stadione, pažiūrėjus į jų šypsenas, pažiūrėjus į jų nuotaikas, aš manau, kad tikrai mūsų kaip organizatorių visi lūkesčiai pasiteisina su kaupu. Ar lengva organizuoti tokią šventę? Meluočiau, jeigu sakyčiau, kad lengva, bet tikrai sunku nėra, kada žmonės tą priima labai noriai. Ir tikrai metai iš metų visi ateina pabūti kartu mūsų šventėje. Tai aš manau, jeigu jie nebeingi ir mes nebeingi, tai iš tikrųjų yra dvigubas labai geras dalykas. Renginio organizatorių pakviesti į ledų šventę koncertuoti atvyko ne tik garsiausi Lietuvos atlikėjai, bet ir užsienio žvaigždės. Veronika Gordijevskaja ir Eurovizijos konkurse 6. vietą užėmęs Dmitrij Koldun iš Baltarusijos, bei grupė Vibracija iš Rusijos. Žingsnis arčiau manęs, žvilgsnis aplink save, neatspėsi, tiesa ar netiesa.
Невероятно, очень много эмоций. Neįtikėtina. Tiek daug emocijų. Labai nuostabų žmonės. Jau antrą kartą koncertuoju šitoje šventėje. Specialiai jai paskyriau vieną lietuvišką dainą. Apskritai, ši scena liko kokia profesionaliai aikštelė Maskvoje. Viktoras šaunuolis. Labai ačiū jam, kad žmonėms dovanoja gėrį ir stulbinanti scena ir stulbinantis garsas. Pasijutom lyg Madonna ar Michaelas Jacksonas. Viskas super. Daugiau būtų tokių verslininkų kaip Viktoras, kurie rengia tokias šventes. Tai labai apjungia žmonės. Čia jiems tikra dovana. Это очень большой фестиваль, большой праздник. Tai labai didelė šventė festivalis. Pas mus šalyje nėra tokių didelių aikščių. Todėl būti čia be galo malonu. Lietuvoje aš pirmą kartą. Koncertuojant užsienio žvaigždėms, ledų šventė pasiekė kulminaciją. Laikrodžiams mušant 11, muzikos garsų ritmu dangų nušvietė įstabaus grožio fejerverkai. Žmonės juos palydėjo susižavėjimo šūksniais. Fejerverkai. Žiauriai geri iš tikrųjų. Labai puikiai geri. Ne, man tai patiko fejerverkai. Šiemet stipresni buvo fejerverkai. Truko gan ilgai ir tikrai įspūdingi. Net nežinau, ar mačiau anksčiau tokius. Net ir po fejerverkų žmonės neišsiskirstė. Liko linksmintis su grupe Biplan. Smagu ir nerealu, matote, kaip visi šoka, džiaugiasi. Kas labiausiai patiko? Fejerverkai, būtent fejerverkai. Įspūdingiausia. Be to, vibracija grupė. Nerealu šventė. Pirmą kartą gyvenime, bet įspūdžiai neapsakomi. Ar verta buvo čia atvažiuoti? Verta, mes matot, net iš Vilniaus atvažiavom. Tai žinoma verta. Dedų ledų šventė neįtikėtinas reginys, kurį norisi pamatyti vėl ir vėl. Todėl daugelis mūsų kalbintų žmonių sakė, mielai atvykstantis į Kėdainiuose vykstančią ledų šventę ir kitą metą. Šiandien tiek. Po laidos dar išgirsite informacinius pranešimus bei rajono spaudos apžvalgą. Likite sveiki.